Man dažnai klausia, kas yra laisvė. Žinot, kas yra laisvė? Kažkas pasakys, kad būti stipriam, ta vieta koja. Ne, kad tu išliktum savimi. Nu, kiti sako, psichologinis atsparumas, jo, dvasinė stiprybė. Tai yra išlikti savimi, tai yra nebebūti įtakojamu nei kitų minčių. Nu, nebent tu pats pasirinkai. Aš, pavyzdžiui, daugybę dalykų pasirinku, kad mane įtakotų. Didesni žmonės už mane, kad įtakotų mane. Tai aš pasirinku. Bet tai vat čia yra laisvė, čia yra stiprybė ta vidinė. Tai nereiškia, kad to pasako kažką, tave tai greužia, bet tu nerodai vaizdo. Ne, čia ne tai. Tiesiog tave neįtakoja. Tai vat čia yra, vat tą reikia ugdyti.